Gerai, judam į antrą dalį. Antras variantas. Tai gerai, dabar tuoj surasiu, kas čia pasislėpia pas mane po kortom. Antras variantas yra sugeneruotas šito žmogaus geros karmos. Iškrito korta, kuri kalba apie finansinę naudą, dažniausiai ateinančiai iš kažko, kas buvo padaryta praeityje. Praeityje buvo priimti sprendimai, nepaisant to, kaip šitas žmogus atsidūrė šitoj kryžkeliai, jis priėmė gerus sprendimus ir tie sprendimai sugeneravo tam tikrą gerą karmą, kuri gali atvesti šitą žmogų į gausą. Ir krenta labai konkrečiai finansinė gausa, bet man atrodo, kad tai yra daug daugiau negu tik tais tai. Ir tarsi visata norėtų apdovanoti šitą žmogų ir leisti jam suprasti, koks jis yra brangus ir koks jis yra svarbus savo kelyje. Ir su kuo susijęs šitas sprendimas, tai yra su vartais į tą gausą. Ir jis šitų sprendimų manifestuoja tą gausą. Kaip ją manifestuoti, krenta naujas darbas ir karjera. Bet paklausus, ar jis turėtų kraustytis, ar jis turėtų keisti darbą, visi atsakymai buvo ne. Ir iškrito, kad jis turėtų siūlyti kažkam naują darbą arba naują karjerą. Ir iš to aš priėjau prie atsakymų apie tai, kad ta gausa jau egzistuoja jo erdvėje, bet jis jos negauna, todėl kad prie tų vartų, prie tų gausos vartų stovi neteisingas, netinkamas raktininkas. Ir tas netinkamas raktininkas yra moteris, kuri bando jį traukti į savo pusę. Mes turėjom šitą opciją, apie kurią kalbėjau pirmoji daly. Dėl to gali būti, kad jam nesiseka, dėl to gali būti, kad jis neturi pinigų, nevyksta užsakymai arba jaučiasi blogai, psichologiškai išsekęs, arba tiesiog yra sunku matyti kelią į priekį. Kas yra teisingas raktininkas? Tai šito žmogaus soulmate'as. Ir tai greičiausiai yra žmogus, šiaip krenta kaip labai aiškus kontraktas tarp jų dviejų. Didelė ištikimybė, atsidavimas vienas kitam, bet galbūt tai nėra realizuota kol kas erdvėje. Tačiau jis tai žino, kas yra tas teisingas raktininkas. Nesu tikra, kodėl jisai nesiima sprendimų. Pereikim čia, tuoj. Aš labai daug prisikroviau. Ir kas yra teisingas raktininkas, tai tas, kuris jau stovėjo prie vartų. Pasirodo, šitas žmogus jau buvo prie šitų vartų ir galbūt matė tą gausą, galbūt prie jos jau buvo priėjęs šitas soulmate'as. Tačiau įvyko kažkas, kas, tas ančiukas ar ne, pavirto tokiais grobais. Labai baisiai čia krenta, bet ir 3 kalavijai. Mirtis ir 3 kalavijai. Labai labai greitas padėtas taškas ir širdgėla. Ir kodėl tai įvyko? Todėl, kad čia dalyvavo skeptrų karalienė. Ir labai simboliškai jinai pavaizduota šičia yra kaip apsivijusi kiaušinius ir ketinanti kirsti, bet kokią kainą, nemąstydama apie aplinkybės. Gali būti, kad ji iškėlė ultimatumą, gali būti, kad ji
gal kažkokiais atvejais grasino, manipuliavo, o kai kurių atvejų tai buvo grinai tik tais intymų santykiai. Krenta skeptrų riteris, velnės, skeptrų karalius ir skeptrų tūzas. Ir tai kalba visiškai tik tais apie tai, apie bazinės čakros poreikius, švelniai tariant. Bet jo, ir tam buvo pasiduota. Atrodo, kad tam buvo pasiduota ir sužaista galbūt ant ego. Soulmate'as, blokas ir emocinis skausmas. Gali būti, kad soulmate'as tas žmogus, kuris yra teisingas, žmogus, kuris turėtų stovėti toj pozicijai, galbūt išgyveno labai, galbūt patyrė nemažai liūdesio, padėjo tašką. Gali būti, kad liūdesys buvo patirtas būtent dėl to įsipareigojimo. Soulmate'as krenta kaip mylimoji, kaip švelnumo įsikūnijimas, švelnus žmogus. Galbūt yra bendruomenė aplink, kurie buvo nuteikti prieš šitą žmogų, arba priešingai kaip tik palaikė labai šitą žmogų, bet sprendimai buvo priimti tokie, kokie buvo priimti. Gali būti, kad galbūt skeptrų karalienė rodė priešiškumą vaikui, arba inicijavo veiksmus kažkokio vaiko link, arba vaikiškos energijos, arba naujos idėjos link. Ir tai stipriai supynė visą matymą ir visą perspektyvą. Ką reikia žinoti apie soulmate dabar? Krenta kelios kortos atostogų, taip krenta liūdesys dėl praradimo, bet tai yra žmogus, kuris tropniai lipa savo sėkmės laiptais, naujos kūrybinės idėjas, nauji nuotykiai, naujas startas. Žodžiu, tas žmogus žengia į naują etapą, į gražų etapą. Ir klausiau, ką mūsų ta centrinė figūra, kuris stovi kryžkelėj, ką jis turėtų daryti su skeptrų karalienė, kurią mes matėm šičia, ar ne? Turėtų neprisileisti fiziškai visiškai, susilaikyti nuo intymių santykių, jeigu tokie yra, nebūti su tuo žmogumi, neiti į kalbas, laikytis labai šalto požiūrio ir galbūt netgi priimti sprendimus uždaryti tą ciklą ir pasitraukti. Ką reikėtų daryti savo soulmate'o link? Viską, kas buvo nuslėpta. Iš karto krenta paskambinti. Paskambinti krito ne vieną kartą. Galbūt tartis dėl susitikimo, galbūt pasakyti tai, kas buvo nuslėpta. Galbūt buvo nuslėpta nemažai, kad yra jausmai ir jie buvo nuoširdūs ir tai buvo, žodžiu, išdrįsti pasakyti tai, kas buvo tame žmoguje visą laiką. Tai galbūt sprendimas priimtas neleido to išreikšti. Kas įvyks, kai bus užblokuota skeptrų karalienė, atsivers šito žmogaus širdis. Ir tada viskas labai laisvai liesis. Jo, tai nebijoti. Aišku, čia man lengva pasakyti. Man lengva pasakyti, taip žiūrinti paveikslėlius, ką daryti ir kaip daryti. Bet atrodo, kad netgi jeigu pasibertų viskas, nežinau, atsidarytų kažkokios užtvankos ir viskas pasileistų ir nebijokit šito, nes atrodo, kad tai yra teisingas kelias. Jau geriau tegul ta užtvanka trūksta ir jūs
išplaukėt į laisvus vandenis, negu kad kažkaip laikyti ir bandyti dozuoti ir kažkaip vėl ten strateguoti ir bandyti kažkaip, žodžiu, kažkaip kažką išspausti. Ir mes turime dar lygtais trečią variantą, kurį aš dabar jau užkroviau čia kitom kortom. Mes tuoj pasižiūrėsime, kas yra tas trečias variantas. Ar tai yra tiesiog laukianti ateitis pasirinkus kažkurį variantą, ar tai yra visgi kita opcija.